Labadiena, mėly Agrobitės žiūrovai, Agrobitės portalo lankytojai, mūsų prenumeratoriai, taip pat visi, kas yra nebeingi žemės ūkiui ir kas vyksta žemės ūkyje. Šiandien pas mus toks ekstrinis susijungimas su gerbiamu Mindaugu Petkevičiumi, kuris yra žemės ūkio kooperatyvo Eko Tikslas vadovas ir jis dalyvavo susitikime Žemės ūkio ministerijoje su valdžios ir ūkininkų atstovais. Gerbiamas Mindaugai, laba diena. Labą dieną visiems. Tai praneškite, mums labai nekantraujame, kas čia šiandien vyko, kodėl tas susitikimas apskritai įvyko. Nu, kaip žinot, pienininkam patyrusiam nuostolius buvo gauta parama iš Europos Sąjungos 10,66 milijono eurų. Ir pirminiam variante buvo pateikta ministerijos skirstimas, kuris ne visiškai tenkino, tiksliau sakant, netenkino ūkininkų organizacijų. Tai šiandien būtent buvo susitikimas antro varianto, aptarti antrą variantą, kurį pamatėm irgi tik atėję į Žemės ūkio ministeriją, prieš tai jo nebuvo matę. Tai va, tai iš pirmo žvilgsnio galima sakyti, kad tai yra geresnis variantas už pirmąjį pasiūlytą. Aš dar šiek tiek pertrauksiu jūs, norėjau pasitikslinti tokį dalyką, kuomet buvo paskirstyta nacionalinė parama, čia birželio pirmą dieną, berods pasiekė žemdirbius irgi pieno gamintojus, nukentėjusius nuo pieno krizės. Tai ten buvo tokia įrašyta pagrindinė, kaip čia pasakyti, kertinis akmuo, kuriam nepritarė ūkininkai, tai yra 35 centai už kilogramą, kurie gauna daugiau, tai tiems parama neva nepriklausytų, nors ekologiniai ūkiai, kaip sakoma, ten išlaidos jų didesnės ir panašiai. Sakykit, ar dabartiniam variante, nu, prieš tai galima sakyti, kuomet Europos komisija skyrė tos 10 milijonų eurų ir tas pirminis Žemės ūkio ministerijos irgi buvo lygiai toks pats? Taip, pirminis variantas buvo lygiai toks pats, 35 centai už natūralų pieną. Ir vėl būtų nepakliuvę ekologai ir lygiai taip pat kooperuoti ūkininkai, kuriem buvo šiek tiek daugiau mokėta. Tai dabar apie tą antrąjį jo variantą, kokį pristatė ministerija ir kaip jūs jį vertinat? Tai pirmiausia, tai yra planuojama, dabar toks, vat, kurį mes matėme, tai planuojama mokėti ne pagal karvių turimų skaičių, bet pagal parduotą pieno kiekį. Tai čia vat vienas toks aspektas yra. Kitas aspektas yra, kad tie 35 centai pakilo iki 40,6. Žodžiu, vat taip, ministerija pasistengė, tikrai galima sveikinti už tokį ribos pakilimą, bet dėja ekologai ir kai kurie kooperuoti ūkininkai vis dar nepapuola, nes tai yra natūralaus pieno kaina, kur, kaip sakyt, ūkininkai stengiasi kuo didesnį riebumą, baltymingumą gauti ir kaip persiskaičiuoja, ta natūrali pieno kaina kartais viršė šios rodiklius. Kas dar svarbu šitam dokumente, būtent antram? Svarbu tai, kad yra uždėtos lubos. Organizacijos, aišku, nepatenkitos ir aš kaip ūkininkas ir kaip kooperatyvų vadovas irgi nesu patenkitas, nes gaunasi taip, kad yra uždėta 20 tūkstančių paramos suma lubos, bet jeigu paskaičiavus pagal pieno kiekį, tai užtenka tik tai maždaug 80-90 karvių, jeigu geresnis primelžis. Ir tarkim, jeigu turi 150 karvių, tai tau jau kaip ir virš 60 karvių, iki kaip ir nepatyrė jos nuostolio, joms nebuvo nei sausros ar kitų, tai ūkio nuostolių. Ūkio bendras nuostolis yra patiriamas, ne nuo tam tikro karvių skaičiaus, tai vat čia šitoj vietoj yra išlikusi problema. Ir kaip sakiau, kad ekologam ir kooperuotėm ūkininkam praeinamumo tas
procentas turėtų būti šiek tiek kilsteltas į viršų, bent 10 procentų. Vat, Tai kiek būtų reikėtų labai iki kokių 45 centų, kad būtų? Taip, iki 45 centų būtų. Tai yra optimali, nes čia ne vieno mėnesio kaina imama, net ne trijų mėnesių, o čia skaičiuojama šita kaina yra 6 mėnesių. Kad ją tokią vat, gauti 40,67 euro centų kilogramui. Tai skaičiuojama gruodžio, sausio, vasario, kovo, balandžio ir gegužės mėnesio šitą kainą. Kas dalyvavo iš valdžios atstovų šitame susitikime, ką jūs įvardintumėt, kurie čia buvo pagrindiniai asmenys? Pagrindinis viceministras Abukauskas. Ministro kaip ir nebuvo, bet buvo padėjėjų, Rybakovas buvo ir kiti aplinkui visą komandą. Komanda tikrai puikiai klausė ir matyt išgirdo, ko asociacijos nori, ko siekia. Kaip manot, kas būtų buvę, jeigu būtų buvęs ministras? Ar jis nebūtų pasakęs, kad na, mes nusprendėme ir taip ir bus? Ne, gal būtų mažiau leista pasisakyti, gal tik tai tiek. Daugiau visą kitą turbūt panašiai būtų. O ir nuo ūkininkų atstovų, kiek buvo maždaug žmonių, kaip jūs galite maždaug pasakyti? Toje mintyse suskaičiuosiu. 9 gal žmonės. 9 atstovai. Kas iš be jūsų dar dalyvavo? Žinau, kad Renata Vilmenė nuo Lietuvos vidutinių pieno ūkio asociacijos, taip? Taip. Tomas Raudonius, Mindaugas Maciulevičius, iš bendrovių asociacijos vadovas. Eimantas Pranauskas, ne? Eimantas Pranauskas, Vilionis dalyvavo, Zita Dargienė, ūkininkų sąjungos, iš ūkininkų sąjungos darbų atstovas ir iš pieno gėlės dalyvavo direktorius, iš kooperacijos kelio Jonas dalyvavo. Nu, va, tokia komanda. Tai tokia, kaip sakoma, gera komanda, stipri dalyvavo. Stipri, taip, stipri. Sakykite, taip. Aš taip suprantu, kad vis tiek per šitą susitikimą buvo sudėtinga kažką tai pateikti nuo ūkininkų pusės, nes jūs tik gavote tą antrinį variantą pasiūlymą, taip, ar vis dėlto pasiūlymą? Tikrai taip, faktiškai pusę laiko praleidom telefone skaičiuodami, kas gaunasi, ar mes patenkam, nepatenkam, tą jau turėjom kaip ir namuose tą pasidaryti, tai vat, būtų malonu, kad tas toks bendravimas būtų bent jau iš vakaro būtų persiųsta informacija. Nu, bet ką darysi, kaip yra kol kas. Kiek taip laiko duota dabar dar pastaboms pateikti? Tai konkrečiai laiko neduota, apie tai nebuvo kalba, bet matyt, kaip bus projektas, tai projektui bus galima teikti pasiūlymus. Praeitą kartą organizacijos teikė 10 pasiūlymų, 9 pasiūlymai buvo atmesti. Kaip manote dabar bus? Manau, šį kartą turėtų būti geresnė situacija. Nes daugiau mažiau situacija, kokią pasiūlė, tenkina. Tik reikia porą dalykų išspręsti. Ekologų, kooperuotų ūkininkų ir lubos. Kur yra. Tai va šitie trys dalykai ir, manau, iš dalies būtų visi patenkinti. Dabar, ar buvo keliamas klausimas per šį susitikimą dėl nacionalinės paramos, nes Europos komisija tarsi numatė tokią galimybę šalims narėms, kurios gauna paramą iš Europos komisijos, tą, kuri bus paskirstyta kaip parama, prisidėti analogišką sumą ir iš savo biudžeto. Kaip čia buvo, ar buvo? Tikrai taip, buvo kalbėta, bet tokio tikslaus atsakymo kaip ir nėra, pasižiūrės, ką galima padaryti. Siūlymo buvo, visi faktiškai, kurie pasisakė, visi sakė, kad reikia naudoti galimybę, kurią suteikė Europos Sąjunga, naudoti ir savo biudžetą. Tai mes tik tai už tai, kad būtų dasėdėta
prie ES. Ar organizacijos bandys tokį raštą kreipimąsi rašyti į ministeriją, į vyriausybę Jau šiuo atveju? šitie raštai, kiek supratau, tai visi raštai yra išsiųsti ministerijai dėl prisidėjimo. Jau va, nu, šiom praeitą savaitę, šią savaitę viskas buvo išsiųsta. Nežinau, ar reikia antrą kartą kartot, bet manau, nepamaišys, jeigu ir pakartotų organizacijos. Gerai, dar toksai klausimas būtų jau iš tokios, na, nūdienos, kuri yra šiandien. Mes daug skelbimų matome pastaruoju metu, kad pieno ūkiai, ypač smulkus pieno ūkiai, išparduoda savo karves, savo bandas, ten po 6, po 10 karvių, kiek mes matome, na, bent jau kokius 5-6 skelbimus per pastarąją savaitę mačiau. Kas vyksta pieno rinkoje, kaip jūs įvertintumėt tiek politiškai, tiek kaip ūkininkas? Nu, kas vyksta? Vyksta labai aiškus karvių išpardavimas. Ir kiek girdėjau, tai eilės į mėsos kombinatus yra susidariusios mėnesio, pusantro, kai kurios ir dviejų. Bet tokia turim situaciją. Kaina tokia maža, kad nu, tiesiog neverta laikyti pieninių galvijų. Gerai, galbūt dar norėtumėt kažką pridurt, palinkėti žemdirbiams, kurie štai žiūri mus, klauso jūs, ką galėtumėt pasakyti, ką galėtumėt palinkėti? Nu ką, linkiu, kaip sakoma, gero oro, gero derliaus. Jeigu dar pašaro trūksta, tikiuosi, lietus pagelbės bent šiek tiek. Ir jei ką, tai rašykit, kreipkitės, bandysim atstovauti jūsų interesus ministerijoje. Aišku. Tai kągi, ačiū Jums labai, gerbiamas Mindaugai, už tokį įdomų interviu. Visiems žiūrovams priminsiu, kad mes kalbėjome su Žemės ūkio kooperatyvo Eko Tikslas vadovu, gerbiamu Mindaugu Petkevičiumi. Kooperatyvas užsiima ekologiško pieno gamybą. Taip kad ačiū Jums visiems, būtinai prenumeruokite, spauskit patiktukus, dalinkite šio įrašu, kad jį pamatytų kaip įmanoma daugiau žmonių. Ačiū Jums, gerbiamas Mindaugai, ir linkime Jums sėkmės grįžti namo sėkmingai ir saugiai. Iki. Ačiū Jums viso.